Always fun. Yeah. She keeps complaining about it every time I come. Jis statys Lina ir Liza, ne? Mes čia sėdime. Mantai, perduodu savo dukros ranką tavo rankas. Likusį gyvenimo kelią vestų ją. Nepaleisk, kad ir kas atsitiktų. Broliai sesės, šiuose Dievo namuose susirinkome iškilmėms. Čia Imantė ir Mantas pradės savo šeimos gyvenimą. Tai nepaprastas, šventas jų gyvenime įvykis. Mes visi sveikiname juos ir linkėdami laimės, ypač apeigų metu, paremsime juos nuoširdžia malda. Pagalvoju, kad kaip pas Dievą yra, kada žmogus svaigsta iš meilės, ar ne? Kada žmogus myli, Dievas patvirtina žmogaus meilę, ar ne? Patvirtina žmogaus žingsnius už tai. Ir Dievas dovanodamas kažko tai laukia, kažko tai tiki, arba Dievas jumis pasitikė iš Dievo. Pabrangus sužadėtiniai, jūs atėjote į Dievo namus, kad bažnyčios įgaliotinio čia esančių liudytų akivaizdoje viešpats užantspauduotų jūsų nutarimą susituokti. Anksčiau Kristus Krikšto sakramento jums suteikė pirminę ir būtiniausią išganimo malonę, jūs paskyrė šventam gyvenimui. Šiandien santuokos sakramentu jūs sustiprins amžinai tarpusavio meiliai ir ištikimybei tesėti, bei kitoms garbingoms susituokusių pareigoms atlikti ir praturtis naujomis dvasinėmis dovanomis. Tad bažnyčios vardu kiekvieną klausiu apie jūsų pasiryžimus. Mantai, ar esi rimtai apsigalvojęs, niekieno neverčiamas ir tikrai pasiryžęs vesti va šią savo sužadėtinę? Taip. Eimantė, ar esi rimtai apsigalvojusi, niekieno neverčiama ir tikrai pasiryžusi tekėti už šio savo sužadėtinio? Taip. Aš, Mantas, imu tave Imantę savo žmoną ir prisiekiu visada būti tau ištikimas. Kai laimė lydės ar vargas suspaus,
kai sveikata atvers ar lygos suims. Visą gyvenimą tave mylėsiu ir gerbsiu. Te padeda man Dievas. Aš Eimantė, imu tave Mantai, savo vyru ir prisiekiu visada būti tau ištikima, kai laimė lydės ar vargas suspaus, kai sveikata atvers ar lygos suims. Visą gyvenimą tave mylėsiu ir gerbsiu. Te padeda man Dievas. Šaunuliukai, nei vienos klaidos. Ir pašventysim visus žiedukus. Šią jūsų priesaiką duotą bažnyčios akivaizdoje te stiprina Viešpats savo malonę ir jūs dosniai te laimina, ką Dievas sujungė, žmogus te neperskiria. Jūs, kurie čia esate, būsite liudytojai, kad ši santuoka yra sudaryta Dievo akivaizdoje ir palaiminta bažnyčios. Palaimink Viešpatie šiuos žiedus, kuriuos laiminame tavo vardu. Eimante, imk šį žiedą, mano meilės ir ištikimybės tau ženklą, vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Mantai, imk šį žiedą, mano meilės ir ištikimybės tau ženklą, vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Dabar jaunieji vaikai siūsti kelias rankas. Su garsu čia ir video. Už Mantaičius! Ciao ciao bella mia amore veramente. Kai tu saulė man užstoji, nuo to man tik geriau. Tokį žvilgsnį dovanoji, atrodo įkliuvau. Nuo mano kaklo šiurpas bėgti bando. Kaip neišbristi iš šito sapno niekada. Ciao ciao bella mia amore veramente. Ciao ciao bella mia amore veramente.
ruoškis. Gerai, super. Atrodo, lyg reklamą filmuotų kostiumą. Ciao, ciao, bella mia amore, veramente. Ciao, ciao, bella mia amore, veramente. Ciao, ciao, bella mia amore, veramente. E jeigu tik įsibaivysiu, nuo tokių stilių pirmų kelių, tada galbūt tau pasakysiu, ką tikrai jaučiu. Žinote, tau aš parašysiu, Garomi, Italija, ledų, tada šaltų protų mąstydamas, vis tiek sakyčiau, kad karštai tave, labai karštai. Boogum now, baby, you're casting your spell on me. I say boogum now, baby, you're casting your spell on me. Mėly mūsų vaikai, mes jūs sutinkame kaip naują šeimą, Kučinskių šeimą, su 3 simboliais – duona, druska ir vandenį. Duona tai materialinė gerovė. Tegul jūsų namuose niekada nepritrūks maisto. Druska tai gyvenimo prieskonis. Turėkite išminties laiku pasūdyti savo santykius, kad jie įgautų norimą skonį. O vanduo tai būdas nuplauti nuoskaudas ir susikaupusį prakaitą, kuris galbūt išprovokuos pyktį. Tegul vyrauja jūsų šeimoje taika. Linkime, kad jūsų namuose, jūsų namai visada būtų pilni skonio ir artimų žmonių meilės. O dabar, ko gero, išalkote, taigi ragaukite, pirmiausiai duonytę, pasūdykite druskyte ir užgerkite vandeniu. Nu, susikaupkit, palaukit, duokit bent pakramtyti jau. Dreba rankytė. Šalkė, ko šalkė. I just said to-ga-ka-boo, said to-ga-ka-boo, now casting your spell on me. Mūsų mėlieji vaikai, labai džiaugiamės, labai mylim ir labai mūsų širdys pilnos jaudulio. Linkime, kad tas jūsų gyvenimas iš tikrųjų būtų pirmiausia apipiltas meilė. Nes meilė gyvenimo stiprybė, meilė gyvenimo vedlys. Ir visada lauksime jūsų pas mus Vilkaviškyje. Šiandien jau daug prilinkėjau visi visko tikriausiai, bet aš čia norėjau palinkėti 3 dalykus. Bet jau užmiršau. Tiesiog gyvenkite, žvenkite, būkit laimingi. Ir atsiminkit vieną dalyką, kad šiandien yra jūsų diena. Ir kad tokia diena išliktų kiekvieną dieną forever and ever.
Ponios ir ponai, man atrodo laikas, kada reikia padaryti triukšmo, plojimų, atsistoti nuo kėdžių ir pasitikti mūsų porą! Plojimai! Ar galim garsiau? Tai Eimantė ir Mantai, kas būtų pagalvojęs, kad vienas labas gali nuvesti iki altoriaus. Bet kaip sakoma, šiuolaikinė meilė neturi ribų. Svarbu, kad širdis susikalba, o jūsų akivaizdžiai susikalbėjo nuo pirmųjų susitikimų. Eimantė, tu įneši į Mantą gyvenimą šviesos, šilumos ir kažkokio gražaus nuraminimo. O jis, nors ir užsispyręs, kaip tikras vyras šalia tavęs tapo švelnesnis. Nuoširdžiai linkiu jums, kad kiekviena diena būtų kupina ne tik meilės, bet ir juoko. Tokio, kuris verčia užmiršti smulkmenas. Branginkit vienas kitą, kalbėkit ne tada, kai nesinori ir mylėkit ne tada, kai kitas erzina. Aš jūs labai myliu ir didžiuojuosi matydama jūs šiandien tokius gražius ir laimingus. Ačiū Eimante, kad papildai mūsų šeimą. Tiesiog noriu palinkėti, kad staptelti sekundę ir pagalvoti, kas yra sprendimas, o kas yra ir strategija, o kas yra poreikis. Ir nebijoti būtent tuos poreikius išsakyti savo antrąjį pusėj, nes esu įsitikinęs, kad jie norės tuos poreikius patenkinti ir abu būsit laimingesni dėl to. Tai šnekėti su poreikiais. Iš tikrųjų ilgai labai galvojau, ką norėčiau šiandien pasakyti apie žmogų, kuris yra svarbus mano gyvenime. Kai augi kartu su žmogumi, ne visada pastebi, kaip jis keičiasi. Šiandien, būdama čia ir žiūrėdama į tave, Eimante, aš matau. Tu man esi ne tik pusseserė, tu man esi kaip sesuo, geriausia draugė, mano vaikystė, mano šeima, mano chaosas ir mano ramybė. Vienas pastoviausių žmonių kiekviename mano gyvenimo etape. Vieni gražiausių mano prisiminimų prasideda su tavimi. Niekada nepamiršiu, kaip vaikystėje šokdavome apsigaubusios močiutės karomis, kaip naktimis bėgdavome iš namų ar palapinių, susitikti su Eimantės draugais, kartais ir vaikinais, ir kaip žaisdavome savo virtuvėlę, gamindamos įvairiausią maistą iš dumblo košės ir slėpdavome jį tarp lentų nuo podžio, nes jam tai labai tai nepatikdavo ir jis labai pykdavo. O mums nuo to būdavo tik dar linksmiau. Mes visada kartu juokėmės ir verkėme, dalinomės paslaptimis, kartu prisidirbdavome ir kažkaip visada rasdavome tą kelią vieną pas kitą, nesvarbu, kaip gyvenimas keitėsi aplink mus. Tu užaugai, gražia, stipria, charizmatiška ir be galo nuostabia mergina. Ne kiekvieną prisileidai prie savęs, bet moki dalintis meilę, moki išklausyti ir patarti. Šiandien trūksta kelių žmonių, kuriuos gyvenimas iš mūsų atėmė. Vienus greitai ir netikėtai, kitus lėčiau, bet taip pat skausmingai. Ir nors visi išėjusieji buvo vis dar ir yra mylimi, bei gyvena mūsų širdise, žinau, kad šiandien yra viena iš tų dienų, kaip ypač jaučiame močiutės Danutės nebuvimą tarp mūsų. Mes su Eimante visada kalbėdavome ir įsivaizdavome, kaip močiutė Danutė šoks per mūsų vestuves, kaip linksmins visus savo juokeliais ir savo buvimu. Daug kas pasikeitė po jos išėjimo. Mes pasikeitėme taip pat. Labai dažnai kartu su Eimante ją prisimename. Ji buvo vienas nuostabiausių žmonių mūsų gyvenime. Ji buvo šiluma, jaukumas
juokas, šypsena, ramstis ir tikras stiprybės bei šeimos branduolys. Ji visada yra mūsų širdise ir visada mūsų mintise. Eimante, tu esi gyvas močiutės Danutės atspindys. Tu paveldėjai jos stiprų charakterį, jos užsispyrimą. Tu tokia pati kaip ji, išoriškai atrodanti nepalaužiama, neprieinama ir žodžio kišenėje tikrai neieškanti. Kartais grubi, bet teisinga, tačiau vidumi esi viena jautriausių ir gražiausių sielų, lygiai taip pat kaip ir buvo močiutė. Mantai, žinau, kad tau neteko pažinti močiutės, tačiau esu įsitikinus, kad tu jai būtum labai patikęs. Gal kartais į tave būtų momentais patraukusi per dantį ar pasijuokusi iš tavęs, taip kaip ji darė su mumis visais, bet tai buvo viena iš jos meilės kalbų. Ir tave ji tikrai būtų mylėjusi, ypač už tavo meilę, Eimantei. Manau, mes visi matome jumise meilę, vienas kito palaikymą, pagarbą. Labai smagu, Eimantei ir Mantai, kad suradote vienas kitą, kad galite būti savimi, kad galite juoktis ir suprasti. Jūs vienas kitą papildote. Atsiprašau. Jūs vienas kitą auginate, auklėte, padėjote išskleisti pačiomis gražiausiamis charakterio savybėmis ir jūsų santykiai atvedė jūs į šitą šventę. Santuoka ne tik šventė. Santuoka gyvenimas nuobodžiose dienose, sunkiose akimirkose, problemose ir šviesa tunelio gale. Jūs esate nuostabi komanda. Man didelis džiaugsmas būti šalia jūsų laimingiausią jums gyvenimo dieną ir myliu jūs abu. Tegul jūsų namai visada būna pilni juoko, ramybės, kantrybės ir meilės, kuri padeda įveikti net sunkiausias akimirkas. Te lydi jūs Dievas. Ir dabar visų labai gražiai paprašysiu pakelti taurę už jaunikius. Mėly mūsų vaikai, Eimantei ir Mantai, mes jums atnešame šeimos židinio liepsną. Nuoširdžiai linkime savo namuose sukurti tokią šviesą, kurioje vyrautų pagarba, meilė, tikėjimas, pasitikėjimas, atlaidumas ir kantrybė. Juk meilė pati svarbiausia jėga. Vertinkite tas vertybės, kurias gavote savo namuose, o jūs gavote iš tikrųjų labai daug. Saugokite šią šeimos židinio liepsną. Ne tik tai džiaugsmuose, bet ir sunkumuose, ir kasdienybės rūpesčiuose, ir bendrystėje, ir pasitarimuose, kurių reikės. Svarbiausia, išlikite vienas kitam. Šviesą, raminančią, guodžiančią, raminančią ir šildančią. Ir neleiskite užgesti šiam šeimos židiniui. Only fools rush in.
Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you. Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole